Mano pažintis su Čikaga, trečiojo pagal dydį Amerikos miestu, orų prasme, nebuvo labai svetinga. Gegužės pradžioje klimatas čia buvo panašus kaip Lietuvoje, tačiau stingdė ir kepurės nuo galvų plėšė šaltas nuo Mičigano ežero pučiantis gūsingas vėjas. Vos 4 laipsnius tesiekianti temperatūra šiek tiek gadino mums neįprastų dangoraižių spindesį, ypač kai dabar, ruošiant šį reportažą, ji pakilo iki tikrų didmiesčio karščių. Ežero pakrantė irgi buvo niūri, pasivaikščiojimu ar norimusiais atrakcionais parkuose niekas nesižavėjo. Bet netrukus išaušo gražus rytas ir tą dieną saulė ir šaluma švytinčiame Millennium tūkstantmečio parke pavyko pradėti šį reportažą. Ši diena Čikagoje ko gero vienintelė, kurią galima pasitikėti, nes nelyja, nepučia šaltas vėjas. Tačiau Čikaga yra vienas iš 3 didžiausių Jungtinių valstybių miestų ir didžiausia čia yra lietuvių kolonija, kurios atstovus mes bandysime aplankyti. Keista ta Čikaga. Šalia ūžiančių greitkelių ir saulę dengiančių bildingų gali rasti žalias poilsio oazes, kuriuose ganosi laukinės žąsys, vaikšto miestelėnai, žydi sakūros, o gatvėse tarp stiklo ir betono švyti gėlių salos, aptvertos dailiomis metalinėmis tvorelėmis. Tarptų svaiginančių dangoraižių dažnai aptinki senovinės architektūros likučius, keistus namelius, stebėtinos senovės detalės, atrodytų, kad juos kažkas čia įterpė po baisios nelaimės. Ir iš tiesų, vieną rytą vaizdas pro mūsų kuklaus viešbučio kambarėlio langą į didžiausio miesto pastatą tarsi priminė prieš daugiau kaip 140 metų įvykusį gaisrą. 1871 metais spalio 8 dieną 3 dienas užsitęsęs gaisras Čikagoje sunaikino didžiąją centrinio miesto dalį. Sakoma, kad jį sukėlė vienos ponios karvutė Čikagos imigrantų kvartale nuvertusi gatvės žibintą. Tąsyk žuvo daugiau kaip 300 žmonių ir sudegė beveik visas miestas išskyrus iki šių dienų išlikusį vandens bokštą Mičigano ir Čikagos avenių sankirtoje. Jis ko gero tapo centrinė simbolinė senojo miesto bei susitikimų ir pasimatymų vieta. Nors ir sudegė, šis miestas neišnyko. Jis buvo atkurtas ir tapo dar didesnis bei stipresnis, negu buvo iki gaisro. Sparčiai vyko statybos, buvo steigimos įstaigos, gamyklos daugėjo darbo vietų ir į miestą plūdo atvykėliai. Dėl patogios geografinės padėties Čikaga greitai tapo Jungtinių valstijų pramonės ir transporto centru. Plėtėsi geležinkelių tinklas. Vietoj posūkio, kad visi keliai veda į Romą, prigijo kitas. Visi traukiniai važiuoja į Čikagą. Tuo laiku Čikagoje atsirado ir modernioji Jungtinių valstijų dangoraižių architektūra. Plaukiant upe, turistų prikimštų atvirų laivų, energingas pagyvenęs gidas, grojantis lūpinę armonikėlę ir net repuojantis, įtaigiai pasakoja ko ne apie kiekvieną į dangų įsirėžus ir savo aukščių svaiginantį rūmą. Everybody, the river she runs uphill. Well, let's go to the city where the motto is, I will, and I will. Kai išlendami iš po gausybės nesudegusių 3-ojo dešimtmečio tiltų, kurie iki šiol pakeliami, mus vėl stulbina blizgantys dangoraižiai, kurių kiekvieną gidas apibūdina kaip ypatingos architektūros ir unikalų. Bet ko gero, daugiausiai dėmesio sulaukia Donaldo Trumpo viešbutis. Šis 423 metrų aukščio ir 98 aukštų pastatas svečius priima nuo 2011 metų. Viename jo aukšte įsikūrė dabartinio 70-mečio Jungtinių valstijų prezidento ofisas. Na, buvau įkišęs nosį į viešbučio vestibiulį ir paskubėjau išeiti, nes pasijutau toks finansiškai ir politiškai menkas. Bet Trumpas į Čikagą neatvyksta, nors čia jis yra dirbęs dėstytoju. Užtat dažnas Barakas Obama, kuris, kaip sako amerikiečiai, jau pradėjo naują demokratų prezidento rinkimų kampaniją. Iš tiesų, Čikaga gali didžiuotis ne tik ant nuodėgulių atstatytų didmiesčių, bet ir poilsio oazėmis joje. Štai didžiulis tūkstantmečio parkas, viena didžiausio Amerikoje prieš 14 metų puikiai įrengtų atokvėpio vietų. Čia ramiai ganosi žąsys, savo savininkų laukia ištaigingos jachtos, akį patraukia išmoningi fontanai instaliacijos vandenyje, kuriame, nors ir vėsų, džiaugiasi vaikai ir jaunimas. Bet labiausiai stebina vadinami debesų vartai arba
populiariai kalbant kavos pupelė. 2004 metais pastatyta skulptūra, kurią sukūrė iš Indijos kilęs britas Anišas Kapūras. Kūrinys sveria apie 100 tonų, yra 10 metrų aukščio, o plieninės poliruotos skulptūros veidrodinėme atspindyje gali pamatyti save ir viso pasaulio atspindį. Tačiau mes juk žadėjome, kad įdėmiau pasidomėsime čia gyvenančios lietuvių išeivijos gyvenimu. Plaukiant laivu Čikagos upe, ne vienam turistui akis užkliūna už skverę prie NBC dangoraižio plevėsuojantį Lietuvos trispalvę. Sunku apsakyti, kokius gerus jausmus beveik 3 milijonų gyventojų mieste kelia šis lietuviškumo simbolis. Šalia šalto metalu ir stiklu dvelkintys dangoraižiai neužgožia šio spalvingos lietuvybės blyksnio ir mes pasimėgavę lietuvio savimylę šildančių ženklų, jau beldžiamės į 8 buildingo aukšte šalia Indijos atstovybės įsikūrusio Lietuvos konsulato vadovo duris. Generalinis konsulas Čikagoje Marijus Gudynas sutiko papasakoti apie konsulato veiklą, jo požiūrį į kai kuriuos Lietuvos politinius procesus, savo nuveiktus ir dar nenuveiktus darbus Amerikoje. Visą pokalbį rasite laidoje Aktualus interviu. Tai konsulė, kokios dabar jūsų šito atsakingo darbo ir jūsų buvimo už šito istorinio stalo aktualijos? Tai aktualijos susideda turbūt iš tų dalykų, kurie yra neaktualūs, bet jie vyksta kasdien ir jie vis tiek yra aktualūs. Tai kiekviena diplomatinė atstovybė pirmiausia yra skirta atstovauti savo valstybę. Konsulatas turi kelias funkcijas. Tai viena iš tų funkcijų, kurias mato bendruomenė, tai yra konsulinių paslaugų teikimas Lietuvos Respublikos piliečiams. Išduoti pasus, patvirtinti kažkokius tai dokumentus, notarizuoti, parašyti įgaliojimus, registruoti gimimus ir mirtis, atkurti pilietybės ir daugybę kitų praktinių dalykų. Tai tą daro dauguma diplomatinių atstovybių, kadangi mūsų diaspora Čikagoje yra tikrai labai didelė, tai natūralu, kad tos veiklos mes turim tikrai, tikrai labai daug ir kuris konsulas bet važiuotų, ta veikla, jinai tęsiasi, jinai yra nenutrūkstama. Taigi visą pokalbį su konsulu ir jo atsakymą, kuo ypatingas šis stalas jo darbo kabinete, pamatysime laidoje Aktualus interviu. Nuo 1924 m. vasario 16-osios, kai konsulatas buvo įsteigtas, už šio senovinio stalo sėdėjo 14 Lietuvos pasiuntinių, tačiau garbingiausia vieta tarp jų užimtų Petras Daužvardis, dirbęs konsulu 34 metus ir ypač sunkiomis Lietuvai okupacijos sąlygomis. Deja, apie jo istoriją mes dar mažai žinome. Čia naujose konsulato patalpose surinkti istoriniai dokumentai ir atributika. Teisingai sakoma, kad lietuvybė Amerikoje tarpo ant nuodėgulių. Pirmoji iš trijų emigracijos į Ameriką banga plūstelėjo po 1863 metų sukilimo ir Čikagoje po istorinio gaisro ėmėsi kurtis lietuvių išeivių kolonijos. Lietuviai dirbo anglies kasyklose ir Čikagos skerdyklose, mat skersti ir doroti gyvulius jie mokėjo nuo seno. Per visą maždaug 150 metų aktyvios emigracijos istoriją čia kūrėsi ir lietuviškos mokyklos. Su Čikagos lituanistinės mokyklos direktorė Vida Rupšienė kalbuosi čia pat konsulo kabinete. Tai gerbima direktorė, šiek tiek apie jūsų mokyklą pašnekėkime. Kaip jinai, kokia jo struktūra, kiek mokinių, kaip vyksta tas mokymo procesas, iš kur tie vaikai atsiranda pas jūs? Mokykla, Čikagos lituanistinė mokykla, randasi Čikagoje. Mokykla turi gilias šaknis jau savo, šiemet atšventėm 25 metus mokyklos. Mokykla turi pakankamai daug mokinių. Nors iš tikrųjų labai įdomiai vyksta tas mokinių gausumas mokykloje, banguojantis toksai šiemet yra kiek tai mažiau mokinių, tai pirmie metai tokie, kai pradėjo mažėti mokinių, kadangi mokykla Čikagos lituanistinė mokykla yra Čikagoje nelabai parankus rajonas. Tai toksai rajonas, kur dabar lietuviai užima mažesnį gyvenamą į plotą mažesnį ir dauguma yra išsikrausti į užmiesčius. Tai dauguma atvažiuoja jau į Čikagos mokyklą. Kaip žinome, anksčiau mokykla turėjo arčiau gyvenančių mokinių
Čikagos. Tai mokykla yra kiek sumažėjus, turime 250 mokinių, plius minus keli mokiniai, jų visą laiką kinta. Turim 47 pagrindinius mokytojus, turim 5-6 papildomus mokytojus, didžiulį tėvų komitetą, kuris dirba. Ir štaip ta mokykla mūsų funkcionuoja, vaikai suvažiuoja, praktiškai dabar mokykla perėjo į tokį lygmenį, kai mokykla lanko gimę jau čia vaikai. Jau netgi 7 klasė turi daugumą gimusių čia, lietuvaičių. Nes buvo toks laiko tarpas prieš 12 metų, kai aš pradėjau toje mokykloje dirbti. Tai buvo daug 2005 metais atvažiavusių vaikų iš Lietuvos, atsikrausiusių čia gyventi. Dabar tokia tendencija, kad mokyklą pradeda lankyti vaikai gimę čia. Kas jūs išlaiko, kas finansuoja ir apskritai kas teikia pagalbą, metodinę, jūsų vidurinio išsilavinimo mokyklą? Mūsų mokykla taip, jinai yra, turim 10 klasių, yra pradinės, yra darželis, ratelis ir kiškiai, vadiname tai mūsų patys mažieji, kur užsimesga pagrindinės sampratos apie lietuvių kalbą, apie papročius, apie kultūrą, jau jie ten pradeda čiupinėti šitos dalykėlius. Paskui yra mūsų, iki 6 klasės mes skaitome, kad tai yra vidurinė ir paskui mes turime aukštesnėje 7, 8 ir 10 klasė. Ir turim laiks nuo laiko anglų kalbą besimokančių žmonės, tai yra suaugę žmonės, kurie vienokio ir kitokio būdu būna ar primiršę kalbą, ar nori išmokti kalbą, kadangi mišrios šeimos, nori išmokti vyras ar tai žmona šitą kalbą, tai ateina mokintis. Mokykla išsilaiko iš mokslapinigių. Mokslapinigiai tai vadinasi tai, kad tėvai moka už mokslą. Mums labai daug padeda Lietuvių fondas, be jo mes praktiškai negalėtume tikriausiai išsilaikyti, kadangi mes mokam už patalpas jaunimo centrui, tėvams jėzuitams simbolinė nuoma, bet ta nuoma pakankamai yra didžiulė ir be Lietuvių fondo mes praktiškai sunkiai išsilaikytume. Taigi be visapusiškos paramos tarpusavio ryšio lietuvybė Amerikoje vargu ar išsilaikytų. Ir mes vykstame į Lemontą, kuris Ilinojaus valstijoje ir apskritai pasaulyje laikoma didžiausia lietuviškumo oze. Pakeliui Marijus Gudynas papasakoja daug įdomių istorijų ir štai mes prie nemažo pastato, kuris įkūręs pasaulio lietuvių centras, priglaudęs daugiau kaip 30 lietuviškų organizacijų. Stulpas su rodiklėmis rodo, kad iki Vilniaus belikė vos kokie 7588 km. Visa centro aplinka papuošta koplistulpiais kitomis lietuviškumo detalėmis. Paskui lipame į kryžių kalnelį, kuris yra tarsi mūsiško kryžių kalno mažytė kopija. Didžiulis varpas skambantis per svarbias iškilmes ir konsulo pasakojimas apie šią sakralinę vietą. Šito kryžių kalnelio istorija čia yra labai paprasta. Kai lietuviai nusipirko tą centrą ir kai šiek tiek jį išaugo ir turėjo norėjo dasistatyti priestatą, ir mes jį pamatysime, buvo iškasta daug žemių, kurias reikėjo kažkur padėti. Ir tada kunigas Saulaitis, kuris čia dirbo, jo idėja buvo padaryti lietuvišką kryžių kalnelį. Sutaupė žemių išvežimui ir taip gimė kryžių kalnas, kuris yra Lemonte, Čikagoje. Kai prieš kokius turbūt 5 metus čia buvo gal 10 kryžių, tai šiandien nežinau, kiek jų yra. Ir turbūt dar po 10 ar kiek metų bus gal dar panašesnis į tikrą lietuvišką kryžių kalną. Šiemet vasario 16-ąją Čikagoje vyko didelės lietuviškumo iškilmės ir mes turime galimybę pasinaudoti konsulato vaizdo medžiagą iš šios įspūdingos šventės. Po švenčių pasaulio lietuvių centras ėmėsi įprastų darbų ir čia, kaip minėjo lituanistinės mokyklos direktorė, svariausią indėlį įdeda Lietuvių fondas. Pakalbinau vieną iš jos vadovių.
Lietuvių fondas tai yra nepelno siekianti organizacija, kuri veikia Amerikoje nuo 1962 metų, renka lėšas ir tos lėšos yra skiriamos lietuvybės išlaikymui išeivijoje, taip pat remiame lietuvybę posėdinčius projektus Lietuvoje ir visur kitur pasaulyje, taip pat remiam studentus studijuojančius, lietuvių kilmės būtent studentus studijuojančius visame pasaulyje ir per beveik 55 metus lietuvybės išlaikymui jau paskirta beveik 20 milijonų dolerių yra paskirta. Ir įdomiausia tai, kad lėšos yra renkamos iš žmonių kur palikimų. Visas kapitalas yra investuojamas ir tik tai iš uždirbto pelno tos visos lėšos yra paskiriamos lietuvybės išlaikymui. Pasaulio lietuvių centras, kaip įsitikinau, yra ypač stiprus lietuviškumo postas, kuriame susitelkia ir pasaulietinės, ir krikščioniškosios, ir meninės lietuviškumo pajėgos. Centro vykdomasis direktorius Artūras Žilys atveria sunkias medinės duris, lietuviškais motyvais išražytas ir pasakoja, kur kas yra įsikūręs. Čia mūsų yra banketinė salė iš tikrųjų, kurioje vyksta visi renginiai. Čia matote, yra už nugaros pertvara. Ta pertvara atsidaro, tai šioj banketiniai salėje telpo 400 žmonių. Tai toj banketiniai salėje pastoviai vyksta renginiai kiekvieną savaitę. Tai kaip atsirado šitas centras, papasakokit trumpai. Pasaulio lietuvių centras buvo įkurtas 1987 metais. Jisai buvo įkurtas didelės grupės savanorių, kurie susirinko ir ieškojo vietos lietuviškiems namams. Jie surado tą vietą čia Lemonte ir čia buvo kunigų katalikiška seminarija, ir kuri išsikėlė ir lietuviai suradė šitą vietą, sugalvojo nusipirkti šitą vietą. Tai kai jie nusipirko šitą vietą, jie kūrė tokią organizaciją, kuri šiai dienai vadinasi Pasaulio lietuvių centras. Kokie dabar mastai šito centro apskritai, jeigu taip skaičiais? Šiai dienai tas Pasaulio lietuvių centras yra didžiausia lietuviška organizacija, didžiausias lietuviškas centras, reiškia, išeivijoje už Lietuvos ribų. Mastas būtų, yra pastato dydis, yra 150 tūkstančių kvadratinių pėdų arba apie 14 tūkstančių kvadratinių metrų. Čia yra įsikūrę virš 35 nepelno siekiančių organizacijų, kurios naudojasi tuo pastatu kasdien. Tos visos organizacijos čia veikia labai aktyviai. Per metus pas mus centre apsirankų lankytojų, kaip jau Linas minėjo, virš 200 tūkstančių. Jūs galite įsivaizduoti, koks yra lankytojų srautas ir kiek mes per metus turim žmonių. Mūsų organizacijos yra labai įvairios. Yra lietuvių meno muziejus, yra lietuviška Maironio mokykla su 700 vaikų, yra palaimintų Jurgio Matulaičio misija, kurie lankosi maždaug kiekvieną savaitgalį mišes apie 1000 žmonių. Tai jeigu pradėčiau vardinti, visą sąrašą būtų labai ilgas. Tikrai daug yra lietuviškų organizacijų ir jų dauguma yra nepelno siekiančios organizacijos. Čia labai daug sportuoja, kaip gali matyti iš šitos salės. Tai kiekvieną dieną nuo 4 iki 11 valandos vakare čia yra pilna studentų, vaikų. Apatinėme aukšte daug vietos užima meno centras. Dailės muziejaus ypatybė ta, kad čia savo darbelius eksponuoja ir tautinių menų mokosi vaikai, besimokantys savaitgalio Maironio lituanistinėje mokykloje. Kitaip sakant, galerija nėra tik lankytojams skirta vieta, o ir mokomoji praktinė studija, sako muziejaus direktorė Asta Zimkienė. Dailės muziejus Lemonte įsikūrė tuo pačiu metu kaip ir Lietuvių pasaulio centras, nes mes esame tame pačiame pastate, kur yra Lietuvių pasaulio centras tiesiog žemesniame aukšte. Patalpų čia yra daug, gerokai virš 7000 kvadratinių pėdų ir mes turime 6 sales. Visos tos salės tarsi įgauna savo pavadinimus. Ir viena iš pagrindinių tų, kur keičiasi parodos, tai yra galerija Siela. Tas pavadinimas prilipo prieš dabar jau 3 metus, kad aš perėmiau muziejų. Muziejus įkurtas prieš maždaug 30 metų kartu su centru, o perėmus galeriją reikėjo tokio pavadinimo. Mes pavadinom Siela ir, man atrodo, nuo to laiko su kitais žmonėms, su naujesne banga, viskas gerokai atsigavo. Žmonės populiariai vadina mūsų muziejų dabar Siela. Mes turime nekilnojamo meno galeriją, kurioje yra sukaupta labai daug pokario dailininkų kūrusių išeivijoje, pagrindė Amerikoje,
darbų. Kiek mes jų turime? Nemažai. Iš tikrųjų vyksta dar daugelis katalogavimo darbų, bet mes galime džiaugtis, kad šitie darbai išeivijos kūrėjų, nežiūrint to, kad Lietuvoje žmonės irgi meno kritikai ir meno kolekcionieriai labai norėtų turėti tuos darbus, mums didžiausias džiaugsmas, kad ateina jų palikuonis, vaikai, proanūkai ir sako, čia mano senelio darbas, čia mano, mano tėčio, aš prisimenu, mano kaimynas buvo. Tai mūsų tas džiaugsmas yra, mes jaučiam to senojo kūrėjo, kurie dažniausiai jau ir mirė dalis, tai atsistojus prie Petravičiaus darbo, tu gali jausti Petravičiaus dūšę, nes tie žmonės kurdami, jie paliko savo tokie gražų, kaip ir sakau, kelią. O darbai tik tai išlaiko energetiką. Šioje galerijoje ir apskritai visame centre lankosi daug svečių iš Lietuvos. Jų dėkingumo įrašams skirta jau antra siena, o direktorė maloniausiai nuteikė lietuviškos misijos Sibiras dalyvių apsilankimas ir įrašas muziejuje. Kiek nustebę ateidžių lietuviškumo puoselėjimu paliekame šią lietuvybės oazę, mus paleidė taurūs jos ženklai, dviejų tokių artimų, didžiulės ir mažytės valstybių vėliavos. Paminklas partizanų atminimui, tautiniais margumynais papuoštas parkas ir nepaprastai energingas čia dirbančių lietuvių ryštas. Paskui dar aplankome ateitininkų namus, įkurtus 1979 metais, juose šeimininkauja skautai, o jais rūpinasi ateities fondas. Tiesa, dieną jie buvo uždaryti. Važiuojame šalia lietuvių apgyvendinto ir puoselėjimo market parko, kuriame kampe yra 1935 metais statytas paminklas Dariui ir Girėnui. Netoliese esančiame antrame pagal dydį Čikagos oro uoste nuo konsulo Marijaus Gudino skrydžių per Atlantą prieš 84 metus buvo parengtas, o paskui į tarptautinį O'Hare oro uostą ir pagaliau į Niujorką nuskraidintas Dariaus ir Girėno lėktuvas Lituanika. Liepos 17 dieną rytą Lietuvoje jų nesulaukė. Didingumo jausmas apima skaitančią besidriekiančią Lituanian placą ir tokiu pat pavadinimu gatvę, sako Čikagoje apsilankęs popiežius Jonas Paulius II savo kortežu pravažiavo šią gatvę. Prieš 12 metų čia taip pat veikė ir lietuviškas restoranas pavadintas Antano kampas, tačiau šiandien jis neveikia. Daug pastatų šiame rajone nušiūrė arba parduoti. Bet lietuvybė nemiršta, sako 57 metais pastatyto švenčiausios mergelės Marijos gimimo bažnyčios sekretorė Audra Zakarauskas, kuri mūsų apsilankimo metu pavadavo išvykusį prelatą Jaunių Kelpšą. Šioje parapijoje vyksta lietuviškos pamaldos kiekvieną dieną, kiekvieną rytą. Taip pat turime pamaldas šeštadieniais, jos būna 4 valandą vakare. Ir yra sekmadienio pamaldos, kurios yra dviem kalbomis. Ryte būna 9:30 anglų kalba ir 11 valandą lietuvių kalba. Šioje parapijoje mes turime tikrai daug parapijiečių ir jie atvyksta iš apylinkės rajonų, nes mūsų parapijoje yra registruotų apie 500 parapijiečių šeimų. Ir daugumas jų yra neprisiregistravę prie parapijos, tačiau jie labai palaiko parapiją. Ir praktiškai beveik kiekvieną sekmadienį po šventų mišių mes turime pabendravimus mūsų parapijos salėje, kuri yra čia prie pat bažnyčios. Pirmosios lietuviškos ekumeninės pamaldos Čikagoje buvo surinktos 67 metais. Paskui ta tradicija nutrūko ir atsinaujino 2000-aisiais, kai parapijoje kunigavo Rimantas Gudelis. Dabar bažnyčia telkia tikinčiuosius iš maždaug 100 tūkstančių Lemonte gyvenančių lietuvių. Žinoma, ne visi jie prisirišę prie parapijos. Ir paskutinis mūsų viešnagės pas Čikagos lietuvius akcentas – dailininko Lino Bernoto paveikslų parodos atidarymas konsulate. Tai jau trečioji paroda šiuose patalpose ir diplomatas ją pradeda įžanginių žodžių. Tai yra viena iš parodų, kuri atkeliavo pas mus iš Lietuvos. Ir atkeliavo pakankamai įdomiom aplinkybėm iš tikrųjų. Tai tą parodą mums nusprendė padovanoti čia Amerikoje lietuviams konsulatui
ne pačius paveikslus, bet galimybę juos matyti. Viena lietuvė, kuri dirba Europos komisijai, sakė, atvešiu vieną dailininką, gerai sakiau, vežkim. Ir iš tikrųjų, taip ta paroda atsirado Amerikoje. Tai dabar turbūt trečia yra paroda jau iš Lietuvos, trys parodos buvo vietinės turbūt. Ir tas mums kaip konsulatui, aišku, jisai rodo lietuvių talentus. Ir vėl glostom išvelniai, apčiuopę dabartį, gyvenimo stiprybės džiaugsmą. O jums, draugai, ištikimi svajoti gyvenimą su meile, linkiu linkėsiu visuomet nevykdyti tų valių žiaurių, aistringų, neteisingų. Galvoju, tai bus viena kaip mintis, jos pabaigos pradžia. Į atidarymą susirinko konsulato darbuotojai, Čikagoje dirbantys verslininkai, šiaip čia gyvenantys lietuviai, atvykę iš Lietuvos žmonės. Linas Bernotas savo kūrybą eksponavęs Arkos, parodų salėse Vilniuje ir Šveicarijoje, nėra kalbus. Jis sako, kad savo mintis jis geriau išreiškė tapybos ir grafikos derme. Atidarymė savo darbus jis pristatė skaitydamas eilės, o ir interviu mūsų laidai menininkas nebuvo ypač kalbus. Aš apibūdinau tuose keturiuose žodžiuose, kurie įeina viskas į juos. Ką, jeigu manęs klausot, ką aš galiu pristatyti ar nepristatyti, ar kažkaip tai apibūdintai savo parodos, ar tai yra... Tai duoklė materijai motinai ir ta prasme mūsų gamtai žemė. Kažkas dar išmastyti kažką, tai būtų jau beprasmiškos interpretacijos. Taip ir baigėsi mano turistinė kūrybinė viešnagė šioje lietuviškumo saloje Čikagoje. Kažkokų ypatingų amerikietiško gyvenimo būdo subtilybių nepajutau. Amerikiečiai tik patvirtino, kad jie draugiški, linkę kiekvienam padėti ir kiekvieną priglausti žmonės. Tai patvirtino ir nuostabi čia įsitvirtinusios lietuvybės aura, šviešinti pro nedidelį, bet mielą lietuviškos trispalvės langelį.